Rinkodaros guru. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, čia Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Šiandien svečiuose Gediminas Galkauskas, kaip ir kiekvieną paskutinį mėnesio antradienį. Sveikas, Gediminai. Sveikas, Giedriaus, sveiki klausytojai. Gediminas yra Atlas VPN marketingo vadovas, o šiandien mes kalbėsime apie tai, kas įdomaus nutiko lapkritį, tiksliau netgi lapkričio gale, ir kokios naujos įdomios tendencijos braunasi užsienį ir pas mus. Ir Gediminai, man atrodo, kad na, būtų labai keista, jeigu mes nepradėtumėm kalbėti nuo Black Friday savaitgalio, arba penktadienio, arba savaitės, čia netgi labai įvairiai, apie tai, kas įvyko, apie tai jau daug kas prikalbėjo, bet mes galim pabandyti sudėlioti taškelius, kasgi čia įvyko, ką mes čia turim ir kuo tas Black Friday realiai pavirto dabar, jeigu lygintumėm su ankstesniais laikotarpiais. Tai tavo tokiu ekspertiniu vertinimu. Ar tas Black Friday transformuojasi kažką tokį kitokį, ar čia marketingistai daug daro pakeitimų, jeigu taip žiūrint jau iš inžinerinės pusės į pačią to aktyvumo konstravimą? Man atrodo, kad Black Friday transformuojasi tokį Black November į juodąjį lapkritį, nes nemažai verslų ir tame tarpe ir internetinių verslų pasaulyje ir jau Lietuvoje gal mažiau aktyviai, bet pradėjo reklamas na, spalio pabaigoje. Mes Atlas VPN pradėjom spalio pabaigoje jau savo Black Friday mėnesį. Bet taip anksčiau nebūdavo, šiemet, ta prasme, jūs šitą naują. Mes irgi anksčiau pradėdavom, bet nu ką rodo tiesiog iš principo tendencijos, ką rodo rinkos ir vartotojų susidomėjimas, kad jie ieško nuolaidų nuolat, vartotojai ieško. Ir natūraliai, kad jie jau tikisi na, gerų kainų jau vis iš anksto, ne? Ir ne vėl mes vis pasijokėm, kad vat, kad IKEA pradėjo čia jau IKEA į kalėdinės eglutės, jau ten rugsėjo pabaigoje ten prasideda kalėdos, bet kadangi vartotojai tikisi tų nuolaidų, tai ir jeigu jau tu pradedi juos, na, apšildyti vienas dalykas prieš nuolaidas, jau pradedi tas nuolaidas kažkokias tai duoti, na, tu elementariai ištempi laiką ir pasieki gerokai didesnę auditoriją, negu tu tai gali padaryti per vieną dieną. Na, sakykime, netgi toj pačioj Kinijoje, kur Singles Day lapkričio 11 yra didelė, sakykime, išpardavimų šventė, kur yra gerokai netgi didesnė negu Black Friday ir Cyber Monday kartu sudėjus. Tik šiame kažkaip neskelbė tam tikros įmonės rezultatų. Jo, neskelbė Alibaba ten, bet ten anksčiau irgi istoriškai ten būdavo, ten per pirmą valandą nušluodavo Black Friday pardavimus ir ten būdavo vienos dienos įvykis, tai dabar jau irgi ta Singles Day tampa labiau Singles savaitė. Tai tiesiog, na, noras tikriausiai pasiimti daugiau dėmesio ir vėlgi daugiau pinigų, nes kuo tu ilgesnį laiką pardavinėji, tuo tu daugiau parduodi. Bet Gediminai, žiūrėk, tai logika yra labai paprasta. Kaip aš visada sakau, darant bet kokį aktyvumą turi laimėti pirkėjas, turi laimėti pardavėjas. Taip. Tai kas dabar vyksta su šitais, vat, jeigu mes Black Friday konkrečiai imam, tai realiai laikas tęsimas vien dėl to, kad daug didesnė auditorija galėtų pasinaudoti nuolaidą. Viena iš priežasčių, kita priežastis, man atrodo, yra inventoriaus klausimai, tai ypač tokiems verslams, kurie na, parduoda fizinius produktus, iš principo yra gerokai lengviau na, valdyti inventorių, kai tu per mėnesį gali išparduoti, o ne vieną dieną, kai tu viską sukiši. Jo labiau, kad po COVID-o čia buvo dabar, sakykime, na ir praeitais metais mes prieš metus kalbėjome apie tą na, logistikos krizę, kad iš tikrųjų, na, buvo užsikimšę uostai, nepristatinėjamos prekės, ten žaislai. Tai dabar nemažai verslų, jie da to bijodami pradėjo užsisakinėti iš anksto, jo labiau, kad, na, nebėra tokios logistinės krizės, logistikos grandinės krizės, bet visgi dar jinai 100% neatsistačiusi. Tai jie iš anksto užsipirko labai daug, nu, natūralu, kad kuo tu daugiau laiko turi pardavinėti, to tu daugiau parduoti. Tai čia yra dvi priežastys gal pagrindinės. Bet ką teko vėlgi, na, skirtingose socialiniuose burbuluose skaityti, galiausiai toje pačioje žiniasklaidoje skaityti, kad pakankamai daug bent jau lietuvaičių, nekalbam kol kas apie užsienį, galėsi pakomentuoti, kaip ten Amerikoje sekėsi. Bet pakankamai daug lietuvaičių buvo ir nusivylę dėl to, kad yra nuolaidos dydis,
papildomos sąlygos, papildomos žvaigždutės, pasibaigia prekės toj vietoj, kurių nebegali užsakyti, arba sąlygos, kad tu gautum tam tikrą nuolaidą, turi dar padaryti tą, tai yra pirkti iki tiek, arba dar ateity kažką tai gausi, bet ne iš karto. Tai yra, ką žmonės pastebėjo, kad nuolaidų dydis stipriai sumažėjęs, realiai ir atsiradę papildomų sąlygų, ko paprastai Black Friday nebūdavo, nes tas pats aktyvumas Amerikoje buvo sugalvotas su intencija, kad labai stipriai paskatinti tą mažmeninius pardavimus po padėkos dienos ir ten tada buitinė technika, drabužiai, elektrotechnikos prekė, žaislai ten su milžiniškom nuolaidom būdavo, kaip sakoma, pasiūloma, kad tu tipo sutaupiai, apsipirkai kalėdom ir tokiu būdu paskatinai visą ekonomiką. To daug kas sako, kad Lietuvoje nebeliko, nes nuolaidos pasidarė nuo 5 iki 30, tai yra kaip tradicinės įprastos nuolaidos nuolaidinių savaitgaliais arba tiesiog tam tikrais aktyvumais pas tam tikrus prekybininkus. Gali būti, galėčiau čia gal mažiau pakomentuoti apie Lietuvą, bet viena, jeigu taip reikėtų spėti ir kažkokią turėti hipotezę, kodėl taip galėtų būti, na, tai vienas dalykas, ko gero, yra infliacija. Ir iš principo yra, na, vis tiek reikia amortizuoti savo, na, kaštus įmonėm. Ir kaip bet kokiu atveju infliacija yra labai išaugusi, tiek tas vėl užsipirkimas kainuoja, vartotojams irgi kainuoja, vis tiek kažkaip tai ta, kad Excel tas eilutė susivestų, reikėtų ne į tą pelną išeiti ir tai gali būti viena, na, ko gero priežasčių, kodėl tos nuolaidos, na, iš tikrųjų nebėra tokios įspūdingos. Tai va, tai gal tokia hipotezė būtų. Žinau, kad domėjusi, kaip sekėsi su Black Friday Amerikoje. Tai taip. Kokios tendencijos, kokie rezultatai, jeigu trumpai tai pabandytų. Tai labai trumpai vienas dalykas, vėlgi kalbant, va, ką ir šnekėjom, kad anksčiau bet būdavo eilės, ne, tai sakoma, kad jau ir čia daug kur rašyta buvo šį savaitgalį, va, paskutinį, kuris buvo tas Black Friday savaitgalis ir penktadienis, nebuvo eilių Amerikos parduotuvėse. Paprastai tai čia rodo, durys laužamos, tai čia vienas iš tų tokių įdomesnių dalykų, kuo tai aiškinama, na, tai aiškinama, tai vėlgi, kad tas Black Friday iš tikrųjų jau labiau išsitęsęs yra ir žmonės, na, daugiau turėjo galimybių apsilankyti parduotuvėse ir pasinaudoti tais pasiūlymais. Tai vienas dalykas. Antras dalykas yra, na, kad e-komercija iš tikrųjų, na, kai visą laiką būdavo, kad, va, nu, čia per COVID-ą buvo viena istorija, ne, bet visą laiką eidavo iki COVID-o žmonės pirkti fiziškai tą Black Friday ir Amerikoje. Dabar žmonės kaip ir per tą COVID-ą išmoko pirkti ir online. Ir tas aktyvumas online visai buvo geras šiemet, tai žmonės dabar jau kaip ir mažiau renkasi, kur pasinaudoti tą nuolaidą. Ir viena iš įdomesnių tendencijų, kad jeigu paėmus visus onlininius pardavimus, tai didžioji dalis, ten 53% buvo atlikta telefonu pardavimų. Kitaip, tai kaip įvardinamas vienas, na, laimėtojų, būtent ta mobilioji komercija. Ir kad iš tikrųjų žmonės visai linkę, na, ten su telefonais ir kartu pandemija padarė, išmokė tam tikras įgūdžius turėti ir pamokos padarytos, už tą turbūt ir vyksta tas užkeitimas, nes taip yra patogiau. Vienas toks įdomesnis pastebėjimas, kad per padėkos dieną buvo ypač labai didelis suaktyvėjimas mobiliojo komercijoje, tai, na, irgi tikriausiai tokia prielaida, kad valgydami kalakutą, amerikiečiai, na, dar iš tikrųjų aptarinėjo, ką jie čia norėtų nusipirkti ir vos nepirkimas vyko tuo pačiu metu prie stalo. Tai čia tas iš tikrųjų iš patogumo. O kitas dalykas, kuris ko gero svarbus mums Lietuvoje, tai yra tas buy now, pay later išpopuliarėjimas. Na, sakykime, tai yra mokėjimo atidėjimas tam tikras. Ne, pirk kur dabar, mokėk vėliau. Taip, ir per tris kartus dažniausiai tai yra, na, išskaidoma. Šiemet skaičiuojama, kad jo populiarumas jau praėjusiais metais buvo labai didelis, tai šiemet jisai išaugo dar 78% nuo praėjusių metų. Ką tai rodo? Tai rodo, na, vienas dalykas, kad žmonės labiau linkia, na, pirkti į skolą ir ko gero tai yra, na, naujųjų ekonominių laikų ir naujosios ekonominės realybės atspindys, bet kitas įdomus dalykas, kad anksčiau, na, sakykime, tokie išsimokėtinai dalykai buvo įprasti, na, perkant labai didelį daiktą, ne brangesnį, kur tu nori išskaidyti. Ką rodo tendencijos, kad žmonės jau linkia į skolą pirkti ir mažesnius daiktus. Ne tik tai ten televizorių, kompiuterį ar kažkokią buitinę techniką. Ir šita tendencija
yra ne tik tai JAV, bet ir Didžioji Britanija, kuri apskritai jau recesiją oficialiai nepaskelbusi, tai tas buy now, pay later, mokėk dabar, pirk dabar, mokėk vėliau, modelis ypač ten populiarus. Tai čia vėlgi kalbant apie ateitį, ko gero, na, ir vėlgi ir infliacija, ir recesija, arba bent jau ekonomikos sulėtėjimas mūsų irgi kažkoks tai laukia, tai čia vienas, na, viena iš indikacijų, ko vartotojas tikisi ir ko galėtų norėti. Ir aš labai džiaugiuosi į būtent šitą tendenciją, nes praėjusiais metais Lima dienoje, Lima Day renginyje, kai kalbėjau apie tai, kas laukia 22 metais, buy now, pay later įvardinau kaip vieną, na, iš tų tendencijų, kurios yra labai svarbios e-komercijos žaidėjams, jeigu jie nori, na, pateikti, na, parduoti daugiau savo vartotojams. Labai gerai, tu palietei vėl labai svarbią temą, Lima Day, rytoj būtent 30 lapkričio didžiausia marketingo konferencija, taip šiemet sakoma labai paprastai, tai yra marketingistų nedarbo diena, visi susitinka Litexpo, kas negali tas per internetą ir ten šiemet jau ne COVID-o sąlygomis bus kalbama apie nekomforto zoną, kas yra nekomfortas marketinge, kas yra komfortas marketinge, kaip iš to nekomforto išeiti, aukti, mokytis ir baimės nugalėti. Iš tikrųjų, turinys fantastinis, 300 minučių turinio, visokių akcijų, atrakcijų. Tarp kitko, mes su Laura Dabulyte tą renginį kūruosim ir vesim, taigi bus labai, labai smagu su visais susitikti, pasimatyti ir pasikalbėti, kas dar nespėjot, tai labai kviečiu jungtis ir suspėti rytoj šokti traukinį. Nu, tie, kas dabar įsijungia žinių radijų ir mūsų klauso, priminsiu, kad čia laida Rinkodaros Guru ir aš Giedrius Juozapavičius, čia žinių radijo studijai kalbinu Gediminą Galkauską ir mes kalbam apie tendencijas. Tai Gediminai, tai pabaigiant Black Friday, tavo manimu, jeigu žiūrint dar į perspektyvą, dar į kitus metus, ta transformacija, jinai išliks tokio ištesto pasiūlymo ir vėlgi tokio nusmulkėjimo, ar dar į kažką tai transformuosis? Manau, kad tendencija išliks čia, jeigu teko matyti ir manau, jeigu suvedus į Google Trends suvedimą Black Friday, tai yra, kur rodo, kiek žmonės kada ieško kokių raktažodžių, tai Amerikoje matosi ta tendencija, tas iššokimas per Black Friday, tas visas tas, nu, kalnas, kuris išaugo, bokštas, kuris pasistato, ne, jisai 5 metus iš eilės mažėja. Toms, man, yra tendencija žemėjanti, tuo tarpu, kai nuolaidų, tai sakykime, kad visą laiką siūlomas nuolaidos, ieškojimas visą laiką išlieka tas pats. Tai kitaip tariant, na, žmonės tikriausiai pripratę prie tų nuolaidų, žmonės tikisi, o kai visą laiką, kai ta, čia tokia, kiekvienas marketingistas žino, na, jeigu visi kažką tai daro tą pačią dieną ir jeigu tu nori išsiskirti, ko gero pradėk vieną dieną anksčiau, ne, na, ir tada, nu, per tiek laiko gavosi, kiti pradėjo prieš savaitę anksčiau ir taip toliau, ir taip toliau. O aš tai turiu palinkėjimą marketingistam, kad to vietai, jeigu jūs iš tiesų neturit tų normalių pasiūlymų, tai nedevalvuokit savo normalios akcijinės politikos, kurią ir šiaip klientui siūlot. Ir tos bulvės per Black Friday, tai mano manimu yra visiška nesąmonė, nes ir šiaip klientam jūs tas bulvės už mažą kainą kažkada pasiūlot, kaip ir bananus, pieną, mėsą arba dar kažką. Tai yra iš tiesų, na, reikia turėti tą pasiūlymą ir kiekvieną akciją vien tik tai pritemti, kad ir tu būtum bendroj toj bendram tam rate, nu, mano manimu, nėra pats geriausias sprendimas. Ok, bet apie tai, manau, mes dar pakalbėsime ateitinės kainą, vertės pasiūlymą ateinant sunkmečių, jeigu jis ateis, yra visą laiką labai svarbi, aktuali ir žmogus norės visą laiką tos mažos kainos, nes tai skatins jį vėlgi, na, palankiau žiūrėti tą prekybininką. Gediminai, šokim prie kitos temos. Manau, kad labai būtų įdomu vėlgi pakalbėti apie tai, kokios, na, naujos ateina tendencijos reklamuoti, save pateikinėti. Ir žinau, kad vėlgi Amerikoje retail media šoka į aukštumas. Nauja tendencija, ką gali šito klausimu papasakot? Žinių radio klausytojams. Čia viena įdomesnių čia tendencijų, gal jau, na, šiemet yra apskritai, kad ta, na, mažmeninės prekybos medija, na, sakykime, tai kad jeigu gal ne visi klausytojai ir įsivaizduoja, kas tai yra, na, tai yra. Na, aš manau, kad lietuviai įsivaizduoja, tai yra ekraniukai esantis prie kasų, vienas taip iš variantų, taip. Turbūt į tą patį papuolą ir ekraną esantis ten viešajame transporte, kur mes važiuodami taip pat matom. Kas dar?
Tai iš principo gali būti, kadangi ten, tarkime, didieji žaidėjai turi jau ir elektroninę prekybą, ane, tai yra ir lygiai taip pat, na, tai yra reklama, ten Rimi elektroniniai parduotuviai, iki elektroniniai parduotuviai, barbo. Ne tik prekių pasiūlymai, bet jau ir trečiųjų asmenų reklamos. Reklamos lygiai taip pat, na, kad tas retail media, sakykime, tai, kad tu gali ne tik tai, na, paprastoj būdu rodyti, na, banerinę reklamą, nes skidelius, bet tai yra jau ir reklamos nukreipimo galimybės, kur tu galėtum, na, jau iš principo konstruoti, na, tam tikrą profiliavimą daryti vartotojui ir jam nukreipinėti reklamą. Taip patys naujienlaiškiai, kuriuos turi, kas visą tai vienyje iš principo visą šitą, tai, tai yra tas first party data, tai yra, na, duomenų, to pirminių duomenų apie vartotoją turėjimas, ane? Tai iš principo, ką turi visi mažmeninės prekybos, iš principo žaidėjai, na, jie didžioji dalis turi lojalumo korteles, kuriuose yra, na, vėlgi, mes žinome, kad tu ten gali vieną parduotuvę atėjęs pasitikrinti, personalizuoti pasiūlymai tau, ne, kitur, nu, irgi, jeigu tau naudojasi kortele, taigi viskas fiksuojama, ne, visi žino, ką tu perki. Tai iš principo, tie mažmeninės rinko žaidėjai apie mus, apie pirkėjus turi iš tikrųjų labai daug duomenų tuos, kuriuos, atsakom, Amazonas kad turi, ne, tai iš principo tą patį turi ir mūsų tie patys žaidėjai. Tai kas dabar Amerikoje pastebima, kad tie vat, mažmeninės prekybos tinklai ir ne tik jie pradėjo, na, galvoti, kaip tapti reklamos tinklais. Ir tai šiaip susijungia, na, Lietuvoje ko gero du nesakantis vardai, kuriuos tiesą pasakius ir nebeprisimenu, jau prisipažinsiu, bet na, susijungia du mažmeninės prekybos tinklai, kurie ten taps vienu didžiausių po Walmartu, bet tai bus garantuotai antras didžiausias reklamos tinklas, retail medijos reklamos tinklas Amerikoje. Ir šita tendencija yra tiek karšta, kad jau investicijos, reklamos investicijos būtent tą retail media aplenkė ir gerokai jau aplenkė investicijas į radiją ir spaudos reklamą. Į tą tradicinę reklamą. Taip, kas visiškai ten suvalgė. Dabar tam gali būti ir kelios priežastys. Tai vienas dalykas, kad, na, yra, kad vis daugiau yra, na, įvairių privatumo politikos apribojimų ir kiekvienas tas pas Apple'as pasistatė jau sieną ir nebenori dalintis informaciją, kuri anksčiau ten labai lengvai tarp Facebook'o, Apple'o važinėjo, ne, ir tai sunkina nukreipimą. Kas vyksta, tai dabar visi statosi, dabar visi žiūri, kasgi turi duomenis apie vartotojus ir ką su jais galima padaryti. Tai, sakau, mažmeninė prekyba apie mus žino žiauriai daug ir, nu, tam tik tai reikia, iš principo, raštingų žmonių, kurie gali sukurti tą reklamos nukreipimo, na, technologiją ir įrankį ir tuo naudotis. Tai manau, kad mes irgi ilgainiui pamatysime tai ir Lietuvoje. Viena iš tų priežasčių, kodėl tai populiarėja, toliau, ne, yra reklamos maržos. Tai jeigu, sakykime, mažmeninėje prekyboje tavo, na, pelno marža yra apie 2%, tai... Čia labai nedidelė paėmė. Jo, tai medijoje, reklamoje, tai yra apie 40% pelno maržą. Na, tai kad įsivaizduoti, ne, ir kai tu turi, na, ir kai artėja sunkmetis, tai vienas dalykas, kai tau reikia, kai ta, iš tikrųjų susiduri, auga kainos, infliacija ir tau reikia galvoti, iš kur tos pinigus pasiimti, tai tikėtina, kad vienas, na, iš paprasčiausių būdų, tam tikrą prasme, tiesiog pradėti nukreipinėti reklamą, pardavinėti tą reklamą, tapti iš tikrųjų reklamos kanalu. Na, matai, čia turbūt įsijungia dar ir kiti dalykai, kad tie patys mažmeninės prekybos tinklai turi vėlgi be galo didelį tinklą partnerių arba tiekėjų, kurie lygiai taip pat pas juos veža, deda, teikia produktus, nori vietų lentynose, turi komercinės sąlygas, taip toliau. Tai iš vienos pusės taip, tai yra jų produktai vietoje lentynoje ir turbūt teoriškai galvojant, jeigu toje lokacijos vietoje darai reklamą, nes mes matom kitas iki ir prie produktų atsiranda televizorėje ekraniukai. Aš pats atsimenu, kaip mažmenoj dirbo, daugybė eksperimentų buvo daroma, nes realiai impulsinis pirkimas vyksta ten vietoj, tas užsinorėjimas vieno ar kito produkto. Tai va, bet jie dabar, apie ką iš tavęs girdžiu, tai taip pat intensyviai galvoja, kaip ir tos duomenys būtų galima vėlgi pernaudoti, kad pasiekti ir tą vartotoją, na, žiūrinti to pačio mažminio prekybos tinklo informaciją ir pas save ekrane, vienam ar kitam, nebūtinai fiziškai prekybos vietoj. Taip.
Ir tai Amerikoje tai neapsiribuoja šitą tendenciją tik tai mažmeniniuose tinkluose. Na, čia dabar, pavyzdžiui, Uberis Amerikoje pradėjo netgi tos, na, tos kaip žinutės ekraną, kaip notificationai, nežinau kaip čia. Žinutės. Pranešimukai. Pranešimai, jo, aplikacijų pranešimai vartotojai. Jie pradėjo reklamą netgi talpinti tenais. Ir tas pats vyksta iš tikrųjų su daugybė mobiliųjų programėlių. Ir sakykime, kodėl vėlgi tai vyksta, tai vienas dalykas yra toksai, vėlgi čia kalbant apie maržas, ne, dažnai tie patys startuoliai, na, kokia jų filosofija buvo, plečiamės, ne, kuo daugiau užimti reikia teritoriją, užimti reikia auditoriją, tapti, na, turėti kuo daugiau duomenų. Kuo daugiau duomenų, turėti kuo daugiau vartotojo, ne, ir tai kartais buvo daroma pelningumo sąskaita dabar. Na, mes vėlgi, jeigu sekate, kokios naujienos yra Amerikoje, iš tikrųjų, ta prasme, tiek fondai pradeda atsargiau rinktis, į ką investuoti, ta prasme, yra infliacija. Silicio slėnį ten atleidimų bangos jau kalba. Nu, iš tikrųjų, nu, tie pinigai nebėra tokie pigūs, paskolos taip lengvai nesidalina, žmonės pradėjo labiau skaičiuoti pinigus. Ir dabar lygiai tiem patiems, na, startuoliams ar jau didelėm kompanijom, kurios investavo į plėtrą ir, sakykime, į pelningumą, ne taip jau rimtai žiūrėjo, jiems dabar ateina tas, na, kaip sakykime, tam tikros pagirios, ne, kur jau reikia galvoti, bet mums kažkaip tai reikia, nu, pradėti tapti pelningesniems. Ir vėlgi ta marža reklamos yra, atrodo, labai natūrali ir gundanti, jo labiau, kad tu turi milžinišką auditoriją. Uberis žino, kur jūs važiuojate. Iš tos informacijos gali jisai puikiai žinoti, kad jūs šiandieną važiuojate dabar į parduotuvę. Nes, pavyzdžiui, aš kai naudoju programėlę, na, tą Waze programėlę, kad, na, man aplenkti, tarkim, kamščius Vilniuje, man visą laiką, aš jeigu tuo metu įsėdu į mašiną, man pasako, ar aš dabar važiuoju namo, ar aš dabar važiuoju į darbą, aš dar važiuoju ten vaiką iš darželio pasimti. Man tai pasako, tai Uberis apie mus tai žino. Tai jie turi daug duomenų, jie gali nukreipinėti reklamą. Tai va, tai tokios tos tendencijos. Tai tendencijos labai įdomios ir reikia tų tendencijų įsipildymo arba transformavimo sulaukti ir Lietuvoje. Tai, ką ir kalbėjom pirmoji dalį apie Black Friday, tų atidėjimo mokėjimų tendencija turbūt ateis apie mus. Taip pat retail medijos reklamos tenais idėja irgi yra gyva, lietuvaičiai irgi ties to dirba. Tai, Gediminai, ačiū tau labai, mėlyžinių radio klausytojai. Čia buvo laida Rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius su Gediminu Galkausku iš Atlas VPN. Kalbėjomės apie tai, kas įdomaus technologiniam pasaulyje. Taip pat galui noriu priminti, kad šita laida guls į žinių radio archyvą, taigi galėsit ir pasižiūrėti, ir paklausyti čia bei kitas laidas. Bei labai tikiuosi, kad rytoj mes visi susitiksime Litexpo, Limadėjui, taigi iki greito susimatymo marketingistų nedarbo dieną. Čia buvo Giedrius Juozapavičius, viso.